Радіоцентру Відео. Prabūdai laiku, tai dar viena diena, ir tau skirta daina. Kartais visiems sunku, noris atostogų, bet laikas keltis į darbų. Atsimerkt, končiai save pasmerkt, bet rytas gydo ir pykti sulydo. Sau kavą išsivirk ir pats save pagirk, tu pats geriausias taip ir pats fainiausias. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.